Gerą sekmadienio vakarą visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją iš vidurio Lietuvos. Nuoširdžiai džiaugiuosi šį vakarą būdamas čia Kėdainiuose. Niekas nenori potencialiai pusfinalėje žaisti su Kauno Žalgiriu Edvino Šeškaus. Pirmieji taškai. Labai gerai. Kartu su Šeškumi aikštėje Dovis Bičkauskis, Jeffrey Geretas, Martinas Laksa ir Goranas Huskičius. O Kėdainių ekipoje tritaškį pataikė. Lieka žaisti prieš žemesnį oponentą, tačiau nesiryžta veržtis arčiau krepšio. Ryškas įmetimų iš toli ir pataiko Derilas Duala. Frymanas prieš Valeiką. Ir įveikia Artūro Valeikos gynybą. Žagars iš toli. Artūrs Žagars. Laikimas. Watsonas vos nesužingsniavo. Pražanga prieš Edviną Šeškų, norėtų ir nesportinės pražanga. Antroje atakoje pailiui, Jonavos ekipa nesugeba net atlikti metimo. Antroje atakoje pailiui prameta Justinas Marcinkevičius, tačiau atkovojas kamuolį, įsirašo rezultatyvų. Dar vienas prarastas kamuolys. Virginijus Šeškus atrodo, kad išprotės ties šoninė linija. Huskičius ir Valeika yra fiziškai stiprus centrai. Bet Huskičius, oi, mato aikštę, dar vienas jo. Perdavimą ir rezultatyviai baigė ataką. Blokuoja gerą tas Timą Lambrechtą. Greita ataka. Bet visiškai Jonavos krepšinis. Paskutinė pirmosios rungtynių pusės minutė. Dešonas Frymanas. Ir pataiko Dešonas Frymanas su varžovo pradžiu. Asmeninė atrodo gynyba ir Žagaro slalomas vienas įveikia visą varžovų gynybą. Labai sunku prieš jį apsiginti vienas prieš vieną ir spėja, atrodo spėja. Lavrinovičius suranda Frymaną, bandys atakuoti Dešonas Frymanas Gordo. Čia koks gražus metas. Watsonas kiek įsirėžė į Geretą. Žagars iš toli per rankas, Artūrs Žagars. Nepataiko iš baudos aikštelės. Valinskis. O, įmano, koks perdavimas, aktyvumas po ilgosios pertraukos. Jeffrey Geretas pagaliau pataiko savo pirmąjį tolimą metrą sezone. Jonavos Sibet žaidžiančius su abiem vidurio puolėjais vienu metu. Loksa, Latvijas gali. Taip, Latvijas ten paliko. Watsonas po driblingo ir Glynas Watsonas daro tai, ką daro Glynas. Apylygis iki pat rungtynių pabaigos. Glynas Watsonas be abejo gali tapti svarbiausiu Jonavos komandos ginklu, o kitoje po kamuolį. Geras Watsono epizodas gynyboje, bet Frymanas blokuoja gerą to metimą. Žagaras gražiai suranda Valinską, Marijaus Valinsko dvitaškininkus. Frymanas prieš Huskičių pašokdina oponentą, penktoji Huskičiaus pražanga. Buvo tokia gera galimybė pažeisti taisyklės prieš Artūrą Žagarą. Ir Frymaną atrodo vietą iškovoja devintą pergalę. Bus sužaidę vienomis rungtynėmis daugiau už Šiaulius, kurie yra septinti ir šis rezultatas.